Geriausio šalies Kyokušin karate meistrai Klaipėdoje kovoja dėl vietos rinktinėje, kuri balandį gins šalies garbę Vilniuje vyksančiose Europos pirmenybėse. Bene didžiausia staigmena buvo užfiksuota moterų svorio kategorijos iki 55 kg varžybose, kur kovojo Europos čempionė Rita Pivoriūnaitė. Na, čempionatas tikrai buvo aukšto lygio. Kaip sakau, niekada Lietuvos čempionatai nebūna žemo lygio. Ne veltui lietuviai yra traktuojami kaip vieni geriausių Europos kovotojų. Todėl mums va būtent Lietuvoje reikia praeiti visą tą mėsmalę ir patekti į tą Europos čempionatą. Todėl tikrai aukšto lygio kovotojai, kelių kovotojų nebuvo tų pačių pagrindinių, Donato Imbro, Luko Kobiliaus, Dariaus Gudausko, iš principo visi kiti buvo, visi kovojo ir na vėlgi tie ketvirtukai, kaip visą laiką, dažniausiai buvo labai panašus kaip visada. Finale po itin sekinančios kovos ir visų įmanomų pratesimų Europos čempionė turėjo pripažinti klaipėdietės Dianos Mačiūtės pranašumą. Pergalę Mačiūtė skyrė 3 iš 4 teisėjų. Iš tikrųjų nevertinu blogai, kad ir čia padaryta sensacija, kad Pivoriūnaitė pralaimėjo, bet nematau aš tos sensacijos, todėl kad tikrai forma nėra geriausia, ji ir neturi būti dabar geriausia. Bus Europos čempionatas balandžio 16 dieną Vilniuje ir tada ta forma turės būti pačiam pike. Tai aš būtent tą linkmę dirbam su treneriu ir tą ir padarysim. Pivoriūnaitė pripažino, kad teisėjų verdiktas jai buvo kiek netikėtas, tačiau dėl pralaimėjimo nesikrimto. Teisėjam nebuvo lengva nuspręsti, manau, bet vėlgi čempionatas vyko Klaipėdoje, Klaipėdietė, galbūt šiek tiek įtakos darė. Tai tikrai nesakau, kad aš turėjau laimėti, tikrai ne. Jinai laimėjo, jinai nusipelnė tos pergalės. Viskas labai gerai. Jei tai bus gerai motyvacija prieš Europos čempionatą toliau dirbti, man tai dar geresnė motyvacija dar daugiau dirbti. Todėl vien pliusai. Kitose svorio kategorijose pergalę šventė Eimantė Leliukaitė, Margarita Čiuplytė, Dmitrijus Aleksandrovas, Andrius Miseckis, Orestas Proc ir Andrius Draugelis. Teisę dalyvauti Europos čempionate užsitikrino kiekvienos svorio kategorijos varžybų finalininkai. Tomas Romanskas, Vytautas Juknys, Sport 1 žinios plus Vilnius.